jei jau atvirai, nesame džiazo valstybė. Tačiau į lietuvišką džiazo sostinę Klaipėda pretenduoja labai rimtai. Puikiai suprasdami, kad apie džiazą reikia ne žodžiais pasakoti, kad reikia klausyti, šiandien nevardijame pasaulinio garso atlikėjų, kurie ir praėjusį savaitgalį čia koncertavo visiškai nemokamai. Vasara, jūra ir džiazas neatsiejami dalykai. Tai bendraminčių sambūris, užkrečiantis miestą ir visą Lietuvą sukviečiantis prie jūros. Žinoma, geriausiai renginį apibūdina jau daug metų gyvuojantis jo šūkis – gera muzika geriems žmonėms. Kaip sugalvojote daryti ir rengti apskritai džiazus? Kaip tokia idėja kilo? Na, prisimenu tuos 94-uosius, kada sienos jau kaip ir buvo atidarytos, laisvo oro pro visas ventiliacinės ir visokias kitokias angas veržiasi neįtikėtini gūsiai ir mes tada su džiazo kolektyvu Klaipėda Dixielendas ar Memel Swingers koncertavome daugiau Europoje. Ir tiesiog buvo proga pamatyti, kuom kvėpuoja Europa ir pajausti to tuo metu Lietuvoje populiaraus Dixielendo šventes, būtent festivalius vykstančiose vakaruose. Ir kažkada man tuo metu ir kilo ta tokia idėja, kodėl to negalėtum padaryti mes. Ir atsimenu, tada su labai mažo saujelė bendraminčių, labai karšta, kaip šiandien atsimenu vasaros pradžią. Tiesiog nusprendėm organizuoti tokią Dixielendo muzikos šventę. Na, jie, aišku, užkabino, gerai vežė ir nusprendėm tą padaryti ir kitais metais, o jau po to gavosi toks, kaip sakykime, sniego gniūžtės principas. Klaipėdos pilies džiazo festivalis šiemet skleidė naujas bures ir metė iššūkį jūros vėjui. Persikėlė į kruizinių laivų terminalą. Labai daug skeptikų buvo, kad tai bus blogai, kad vieta neįprasta, bet vėlgi, kai praplaukiantis laivai, keltai, DFDS'o trimituodavo savo signalais, tai buvo daugiau negu puiku, iš tikrųjų, ir visiems tokia grinai graži jūrinė, džiazinė nuotaika. Tokia vat tikras Klaipėdos džiazas. Jau nuo vakar pradėjome gauti padėkos laiškus, sklidinus, tikrai džiugesio ir noro atvažiuoti dar kartą, netgi, sakykime, Nabil Chemir buvo tarptautinis projektas su lietuviais, tai jisai jau dabar planuoja kviestis būtent tą kolektyvą į Tunisą, į Ispaniją, į džiazo festivalius, tai aš manau, kad dvigubai gerą darbą padarėm, ne tik išgarsinom Klaipėdą, bet ir dar muzikantai turės galimybę išvažiuoti į svečias šalis. Na, o paskutinė žinia, kurią norime pranešti jūrinės valstybės džiazo mylėtojams, išties yra netikėta ir maloni. Klaipėdos merija sulaukė žinius iš Jungtinių Amerikos valstijų. Su mūsų Uostamiesčiu draugystės ryšius noriu užmegzti pasaulio džiazo sostinė Naujasis Orleanas.